Sveiki ir šiandien svečiuose kolega Vytautas Matulevičius, Bosanovo vadovas, komunikacijos agentūros Bosanovo vadovas, ir naujai, kaip sakyti, atsiradęs rašytojas. Ir šiandien, kaip aš ir minėjau prieš laidą Vytautai, pirmą kartą mano podcast'e bus product placementas. Tai yra tavo knyga, kuri vadinasi Baimės frontas. Vienas dalykas, kodėl Baimės frontas, kitas dalykas, kodėl iš viso šitą knygą atsirado. Sveiki, Artūrai, ir labai malonu, kad pakvietėt. Ši knyga, nepaisant pavadinimo Baimės frontas, kuris lyg ir toks grėsmingas, iš tiesų yra optimistiška knyga. Tai yra optimistiška knyga apie tą informacinį karą, kurio mes nepasirinkome, kaip vakarai ir kaip Lietuva, bet kurį mes privalome laimėti. Ir Baimės frontas šioje knygoje reiškia pagrindinį Rusijos tikslą su dezinformacija ir kitais veiksmais, kuriais yra destabilizuojamas vakarų visuomenės. Tai yra mūsų baimė įsibaiminimas, mūsų susiskaldimas, susigūžimas, įsivaizdavimas, kad agresorius gali pasiekti visų savo norimų tikslų ir mums reikia duoti jam kelią. Ir pagrindinis tikslas, kad mes bijotume Rusijos ir galvotume, kad jinai yra neįveikiama. Tai apie tai yra knyga. Vytautai, čia truputėlį susišaukė su kinų karo menu, ar ne? Kai yra sakoma, kai esi silpnas, visada sakyk, kad esi labai stiprus, demonstruok, kad esi stiprus. Ir kai esi stiprus, demonstruok, kad esi silpnas. Taip, arba gamta, povas ir plunksnukėdenimas kitų paukščių ir kitų gyvūnų bandymas parodyti stipresniais, negu jie yra. Ir taip, Rusijos vienas iš didžiausių, sakykime, pranašumų konfrontacijoje su vakarais, kuris susideda ir iš sabotažo aktų, žvalgybos, dezinformacijos kampanijų ir įtakos kampanijų ir visų kitų, yra visgi gebėjimas parodyti, kad jinai yra neva stipresnė negu iš tikrųjų yra. Ir šioje vietoje turbūt labai svarbu pasakyti, kad mums reikia nenuvertinti Rusijos grėsmės. Rusija Lietuvai yra egzistencinė grėsmė. Europai jinai yra mažiau egzistencinė, bet irgi grėsmė. Bendrai vakarams, jeigu mes laikome ir kitas vakarų valstybės ir už Atlanto. Rusija yra grėsmė, tačiau jinai yra, sakykime, nepalyginamai mažesnė ilgojo laikotarpio negu Kinija, pavyzdžiui, ar ne? Bet mums tai yra grėsmė, bet mums jos nereikia nuvertinti, bet mums reikia ir nepervertinti. Mes, Lietuva, nesam vieni prieš Rusiją, kaip Dovydas prieš Galijotą. Mes esame NATO prieš Rusiją ir vieningas NATO ir vieninga Europos Sąjunga yra joks varžovas Rusijai. Tai būtų ar ekonominė prasme, ar politinė prasme, ar netgi labai menkos tikimybės kažkokio karinio konflikto atveju, tai būtų viskas į vienus vartus, vakarai bet kokiu atveju laimėtų. Bet Rusija nori, kad mes galvotume kitaip, tam, kad jie pasiektų savo politinius tikslus, gautų nuolaidas, galbūt vėl būtų įsileisti energetiniai resursai, galbūt jiems naudinga taika Ukrainoje, galbūt kažkokios nuolaidos iš NATO pusės dėl rytinio flango saugumo. Visą tai, ko siekia Rusija labai ilgai. Čia susišaukė su tuo, kad Rusija 20-am amžiuje jinai neužkariavo Baltijos valstybės gynė ginklų. Jinai būtent užkariavo per baimę. Tai yra per politinį lygmenį, ar ne? Tai čia yra tas, ką jie tą jau pakankamai senai naudoja. Čia nėra naujas dalykas, ar ne? Rusijos būtent strategija, gąsdint, kad jie yra dideli ir jie gali pasiekti bet kokių savo tikslų. Ir prieš panaudojant ginklą tiesiog šalis pačios, būtent dėl tos baimės, jos ir atiduoda tą, ko jie siekia. Tikrai taip, ir demokratijos paprastai yra konflikto vengiančios ir siekiančios susitarimo, ir Rusija nėra demokratija, ir tai, kaip tai bebūtų, yra autokratija arba diktatūra, ir jie suvokia silpnasias mūsų vietas, arba gal nesilpnasias, o jautriasias. Nei vienoje demokratijoje, nei viena visuomenė nenori karo ir to sukeltų
pasiekmių. Dėl to demokratijos bet kokią kainą stengiasi išvengti karo, ką mes matėme prieš antrąjį pasaulinį karą su hitlerinė Vokietija, darydamas vadinamą appeasement politiką, kuri galų gale vis tiek baigėsi karu. Ir kaip Winstonas Churchillis yra gerai pasakęs, kad gali prarasti garbę ir vis tiek kariausi, ir taip ir įvyko. Ar ne? Tai šiuo atveju Rusija stato ant to, kad jos įbauginti vakarai, vakarų visuomenės, Lietuvos visuomenė, ta pati netgi ir Ukrainos visuomenė, pareigūnai įbauginti, vakarų verslas įbaugintas, prives prie to, kad Rusijai bus daromos politinės nuolaidos, ar tai būtų bet koks susitarimas dėl taikos Ukrainoje, ar tai būtų dėl ekonominių santykių atkūrimo su Rusija, ar tai būtų dėl, vėlgi, kaip ir minėjau, kažkokių tai saugumo dalykų rytinėme NATO flange. Tai yra be galo paveikus ginklas, nes mes kaip komunikacijos amato atstovai mes puikiai suprantame, kad informacija yra labai aštrus ir visuomenės keičiantis reiškinys ir ginklas, sakykime taip, ar ne? Ir ne veltui kiekvienas karinis konfliktas yra lydimas ir informacijos bangų ar dezinformacijos bangų, visą tai veikia moralę ir psichologinės operacijos, visi kiti dalykai. Taip. Tai kas prieš mus vykdoma ir yra psichologinės operacijos, kurios yra paskaninamos tokiais dalykais, kaip paskaninamos kabutėse, tokiais dalykais kaip gerberų įskridimai Lietuvos teritorijoje, kurios yra naudojamos kaip bauginimo priemonė. Kitaip čia vertinti negalima, nes nėra jokios absoliučiai karinės naudos ištestuoti. Čia mus šitaip, čia labiau yra ištestuojamas, kaip mes reaguojame, kaip mūsų visuomenė reaguojame, ar mes panikuojame ar ne. Sabotažo operacijos mūsų vakarų visuomenėse yra skirtos ir kažkokius taktinius mini tikslus pasiekti, jeigu ten, sakykime, paramos Ukrainai sandėlį ar kažkas. Bet kartu vis tiek tai yra bauginti visuomenės, kad Rusijos čiuptuvai siekia bet kur ir niekas nėra saugus, todėl nustokite remti Ukrainą ar nustokite čia kažkaip konfrontuoti su Rusija. Arba netgi ir aukščiausi pareigūnai, tas pats Bertas de Weveris, Belgijos ministras pirmininkas. Čia kur knygoje rašai būtent apie Rusijos turto užšaldymą, ne? Taip, tai buvo, kuomet buvo debatas Europos Sąjungoje dėl Belgijoje laikomų Rusijos centrinio banko milijardų atšaldymo ir perdavimo Ukrainoje, tai tam prieštaravo Belgijos ministras pirmininkas ir spaudoje buvo atskleista, kad jisai ir Euroclear vadovė sulaukė asmeninių grasinimų ir jisai pats yra pasakęs, kad Rusija labai aiškiai davė suprasti, kokios pasiekmes laukia jo ir Belgijos, jeigu jie pasiryžtų perduoti Ukrainai tas įšaldytas centrinio banko lėšas. Tai netgi taip, sakykime, bukai ir brutaliai tas Rusijos tiesioginis bauginimas, ar ne? Bet turbūt taip pat Belgijoje buvo ir dronai virš karinių bazių, virš oro uosto, virš atominių elektrinių. Ir be abejo melo ir baimės lavinos socialiniuose tinkluose, kad Rusija branduolinė galybė ir čia viskas visuomet baigėsi branduoliniu karu, kai tik tai konfrontuoja su Rusija, nors vėlgi tas pats Ukrainos pavyzdys, kuomet vis galingesnė ginkluotė buvo suteikiama Ukrainai, kur po kiekvieno turėjo baigtis viskas taktinio branduolinio ginklo panaudojimu, nieko tokio neįvyko. Tai yra bauginimas, paprasčiausias bauginimas. Kam bauginti, kaip ir minėjau, tai yra politinių tikslų pasiekimas, ar ne? Ir kitas dalykas tai yra silpninti visuomenės. Tai bauginimas gali veikti per tiesioginį baimės kilimą ir mūsų tyrimas rodo, kad 2/3 Lietuvos gyventojų bijo karo per 2 ar 3 artimiausius metus. Nors mūsų žvalgyba, mūsų sąjungininkai estai, mūsų alijansas NATO sako, kad karinio konflikto scenarijus yra
labai menka tikimybė, kad kažkas tai tokio. Nors vis dėlto, jeigu žiniasklaidą pasižiūrėti, yra, sakykime, tai vienos tai kitos šalies žvalgyba sako, va, Rusija kažką tai daro, kažkam tai ruošiasi. Tokių žinučių, sakykime, miksuojančių yra, kad karts nuo karto pasako, kad čia labai tikėtinas scenarius, dar kažkas po to yra paneigiantis. Bet žmonėms to kartais užtenka, nes žmonėsgi daugiausiai informacijos ieško ne tam, kad išsiaiškintų tiesą, bet tam, kad patvirtintų savo nuostatą. Iš ankstinės nuostatas. Jo, tai aš bijau, kad tas kartais irgi suveikia ir čia klausimas yra, kiek mes turint omeny, kad visur žiniasklaida išskyrus autokratijas ir diktatūras, ten nėra žiniasklaido, yra būtent propagandos kanalai. Tai vis tiek tai yra verslas, ar ne? Ir vat, kaip išlaviruoti tam pačiam verslui, brūkšnelės žiniasklaidai, ar ne? Tarp to, kad taip pranešti, bet iš kitos pusės nesudalyvauti tos baimės auginimo kampanijose, kurias pasiūlo Rusija. Na, mes turbūt turime puikiai suvokti, kad skaitomumas yra pati didžiausia valiuta žiniasklaida ir tai yra absoliučiai normalu. Taip yra Lietuvoje, taip yra JAV. Ten, kur žiniasklaida yra žiniasklaida. Ten, kur žiniasklaida yra žiniasklaida, visa žiniasklaida konkuruoja dėl skaitytojų dėmesio ir mes šitoje vietoje su savo antraštėmis esame dar labai geroje situacijoje. Aš žiūriu į Britų žiniasklaidą ir Britų tabloidus, kur vos ne kiekvieną dieną aliarmas dėl trečio pasaulinio karo, nes va čia jau tuoj viskas įvyks, čia jau taip supykdėm Rusiją, kad čia jau kyla baimė dėl trečio pasaulinio karo ir taip toliau. Tai mes nesam kažkuo tai labai įspūdingi šitoje vietoje, bet man įdomesnis aspektas yra turbūt, kad apie kurį aš rašau knygoje ir gana nemažai dėmesio skiriu, kaip Rusijos naratyvai patenka į vakarų žiniasklaidą per kad ir vėlgi tiesiogiai, ką sako Kremlius, tiesiogiai, ką Kremlius nori, kad mes galvotume ir ta dezinformacija, kuri pavyzdžiui yra apie Baltijos šalis, kad neva mes esam ten žlugusios valstybės ar labai pavojingos valstybės, kad mes esam labai pavojingos valstybės, kad mes esam karštakošiai, kurie sukels trečią pasaulinį karą ir mes neturim draugų, yra labai populiaru ir tada taip netikėtai atsiranda tokios, o gal ir labai tikėtai atsiranda antraštės kaip Putino kitas taikinys, The Economist straipsnis, Putino kitas taikinys, kalbant apie Narvą, arba politikos straipsnis pavojingiausia vieta Europoje. Taip. Žinot, Artūrai, kur? Taip, Suvalkų koridorius. Suvalkų koridorius, taip. Ir dabar tai labai gera antraštė, nes norisi skaityti tokią antraštę, bet kartu ir didžiulę žalą Lietuvai. Suvalkų koridorius nėra pavojingiausia vieta Europoje, toli gražu. Netgi Suvalkų koridorius nėra pavojingiausia vieta Suvalkų koridoriuje. Suvalkų koridoriuje pavojingiausia vieta yra Kaliningradas, nes Suvalkų koridoriaus problema kariniu požiūriu NATO alijansui yra nepalyginamai mažesnė negu Kaliningrado problema ir dilema Rusijai. Nes Kaliningradas yra keliais sluoksniais apsuptas NATO pajėgų ir bet kokio Rusijos karinio konflikto su NATO atveju, kad ir jisai būtų Suomijos šiaurėje, Kaliningradas būtų neutralizuotas per, ir aš čia pacituosiu JAV pajėgų Europoje ir Afrikoje vadą, per neregėtai trumpą laiką. Visos karinės instaliacijos, command and control, ammo dumps ir visi kiti dalykai. Dovanokit, kad angliškus terminus vartoju. Ir tai yra dilema, kurią turi Kremlius. Suvalkų koridorius šiuo atveju yra mažesnė problema mums negu Kaliningrado problema Kremliui. Bet kuomet mes vadiname Suvalkų koridorių pavojingiausia vieta Europoje, tai tada taip žmonės ir galvoja, kad yra, įskaitant Lietuvos žmonės, įskaitant Lietuvos politikus, įskaitant bet kokius investuotojus, kurie svarsto ateiti. Ir dabar atsakykim savo tiesiai šviesiai, kiek investuotojų nori investuoti į
kitą Putino taikinį ar į pavojingiausią vietą Europoje. Ir čia atsiranda tas įdomus dalykas, kad, kaip minėjom apie žiniasklaidos, ar ne, jeigu mes turim laisvą žiniasklaidą tiek čia, tiek vakaruose, Rusija jos seniai neturi, Kinija jos seniai neturi, tačiau vakarų žiniasklaidos priemonės, rusiškas propagandos kanalus, juos cituoja kaip normalią žiniasklaidą. Taip. Ir čia atsiranda pats įdomiausias dalykas. Reiškia, tu gali, valdydamas tuos kanalus kaip valdžia, gali pilt, ką ten nori. Ir vis tiek tikėsi, kad vakarai labai lengva ranka į tai žiūrės lygiai taip pat kaip į patikrintą informaciją, kažkokią tai objektyvę, visą kitą, kas iš tikrųjų nėra tiesa. Nes man tas dar iš senų laikų, pavyzdžiui, kai mes sakėm, kad kai iš Lietuvos išvažiavo visi didžiausi žiniasklaidos, tarptautinės žiniasklaidos biurai, išsikėlė ir patraukė, net nebeturi didesnė dalis jų net ir tų vadinamųjų stingerių, kurie dirba jiems ar ne, mes sakėm, viskas gerai yra su Lietuva, reiškia, čia nebeliko nieko tokio, kas yra blogai. Ne? Tačiau Lietuva visą laiką savo laiku, kai aš dar užsienio reikalų ministerijai dirbau, buvo Rusijos žiniasklaidos ir Kinijos žiniasklaidos atstovybės. Nes jie žiūrėjo į tai ne kaip į žiniasklaidą kaip verslą, o į žiniasklaidą kaip investiciją būtent propagandiniam karui. Visiškai teisingai ir ne veltui Russia Today ar Sputnik yra valdomos Kremliaus dėl to, kad tai yra tokie patys bukiausi propagandos rūporai, net ne dezinformacijos ir dezinformacijos ir tiesiog elementarios propagandos. Bet čia toks yra lengviausiai susiejamas, kaip ir, sakykime, tai, ką sako Peskovas, ar tai, ką sako Putinas, ar bet kokie jo aplinkos žmonės. Čia lengviausiai susekti. Mano galva, vis tiek įdomiausia tai, kas vyksta už kadro, ar ne? Tai informacinis karas. Ar mes galime laikyti informacinių karų, kai konferencijose, kuriuose dalyvauja vakarų verslo elitas, dalyvauja daug verslininkų ar atstovų iš Rusijos, kurie, reiškia, bendrauja ir networkina su tuo pačiu verslo elitu ir galbūt pasakoja savo versiją, kaip čia viskas yra iš tikrųjų su tuo konfliktu, kaip jie vadina konfliktų Ukrainoje, kaip mes vadiname agresiją prieš Ukrainą ir karą Ukrainoje. Kad Rusijos neįmanoma nugalėti, nes čia yra branduolinė galia, todėl vakarai turi truputį mažinti retoriką ir to paklausę verslo lyderiai, kurie galbūt nelabai ir to domisi karu čia Europoje ar kažkas tai, vėliau pradeda galvoti taip, kaip pradeda galvoti. Arba Rusijos ambasados, kurios vis dar rengia priėmimus vakarų šalių parlamentarams pergalės dienos tos vadinamosios gegužės 9-osios proga. Tai be abejo jiems pasako, ypač, sakykime, galbūt vokiečių parlamentarams savo nuomonę apie Vokietijos brigadą Lietuvoje arba savo nuomonę apie tai, kaip karštakošiai lietuviai su savo pretenzijomis į Kaliningradą, ir čia irgi reikėtų pasakyti kabutėse Rusijos pseudo žiniasklaidos įsivaizduojamomis pretenzijomis į Kaliningradą, tuo sukels trečią pasaulinį karą, todėl valdykit tuos savo pasiūtusius lietuvius. Ir vat tai, mano galva, yra vieta, kuri kelia žalą, kurios mes arba jaučiame, nujaučiame, arba nematome. Ir šitoj vietoj man tada kyla klausimas, o ką mes darome dėl to, ar ne? Ir kadangi mes abu esame viešųjų ryšių ir komunikacijos amato atstovai, aš knygoje pateikiu kelis pavyzdžius mūsų sėkmingų, mūsų šalies sėkmingų viešųjų ryšių kampanijų. Aš pradedu nuo Gedimino laiškų, kas pirmasis mūsų minkštosios galios veiksmas, miesto reklama, pirmoji Go Vilnius kampanija, ar ne? Gedimino laiškai, kviečiantys amatininkus ateiti čia kurtis, atleidimas nuo mokesčių, religijos laisvė, ir jie atėjo. Ir jie atskūrė tokį Vilnių, kurį mes turime dabar, paklojo pamatus Lietuvos geopolitiniai lyderystiai regione keliems šimtmečiams kartu su Lenkija.
Tada aš kalbu apie Baltijos kelią, kurį aš sakyčiau, kad tai yra pats efektyviausias viešumo triukas arba PR stuntas Baltijos šalių istorijoje, kuris buvo vienareikšmiška viešumo pergalė prieš Sovietų imperiją. Ir mažiau žinomas faktas, tai yra mūsų amato pradininko Edvardo Bernays vadovauta kampanija, kurią apmokėjo JAV lietuviai išeiviją, skirta įtikinti JAV valdžią tarpukariu 1920-22 metais, kad reikia pripažinti Lietuvos nepriklausomybę de jure, ir jiem tai pavyko, 22 metais tai vyko, buvo naudojamas lobizmas, viešieji ryšiai, renginiai, kultūros klaida ir visi kiti dalykai. Klausimas, kiek mes tam skiriame dėmesio dabar, nes Rusija skiria labai daug dėmesio pasakoti apie mūsų draugams vakaruose, mūsų sąjungininkų, sakykime, vadovai, sprendimų priėmėjai, jiems turbūt viskas aišku yra su Rusija, politiniai klasiai. Taip. O kaip visuomeniai, kaip verslo elitui, kaip visiems kitiems. Ir šitoje vietoje aš knygoje rašau, kad mums reikėtų apsvarstyti, pereiti į kontrpuolimą ir vakaruose, nes Rusija apie mus pasakoja savo versiją, o kiek efektyviai mes pasakojame savo versiją, kiek mes lėšų tam skiriame. Ar mums nereikia daryti kampanijų, pasisamdyti nagingų naujųjų Edvardų Bernays Vokietijoje, kuri turbūt svarbiausia mums šiuo metu šalis Europoje, to pačio JAV, Didžiojo Britanijoje, kad mūsų interesai būtų atstovaujami ir girdimi ten, kur reikia tarp ne tik sprendimų priėmėjų, bet ir visos visuomenės. Tai manau, kad tai irgi yra dalykas, apie kurį mums reikėtų galvoti kaip valstybei. Čia tokia, kaip, sakyčiau, knygos išvada, ar ne? Kad tokia, kas toliau, ar ne? Ką reikėtų... Čia yra vienas iš pasiūlymų, kaip laimėti informacinį karą jau kaip valstybės lygmeniu, ar ne? Nes kitas dalykas dar yra aspektas, vienoje iš diskusijų mes taip irgi, buvo toks įdomus kampas paliestas, kai šnekam apie būtent darbą su to pačio Amerikos politinė elitu, yra tai, kad kodėl centrinė rytų Europa gaudavo labai daug dėmesio dar prieš 20-30 metų. Pasižiūrėkite pavardės, sakykime, patarėjų prezidentų ir jūs suprasit, kad jie yra būtent rytų europiečiai, Bžezinskis, kiti ar ne. Tuo tarpu dabar mes turim pasikeitimą politikos establishmento, taip pačioje Amerikoje. Mes turim žmonės iš visai kitų regionų. Tai žmonės, kurie nebežino šito regiono, jie nebeturi nei sentimentų. Tai dėl to tas darbas yra žymiai sunkesnis negu buvo tada. Bet kartu interesai nesikeičia. Aš manau, kad NATO alijansas yra gyvybinės svarbos interesas JAV. Nepaisant to, ką sakytų politikai abiejose Atlanto pusėse, transatlantinė partnerystė yra vienodai reikalinga tiek JAV, tiek ir Europai. JAV be Europos prarastų supergalio statusą ir vadinamai power projection visame rytų pusrutulyje, įskaitant ir vidurio rytus. O Europa be JAV praranda savo kertinį saugumo ramstį ir tai čia yra viskas aišku. Abidvi... Beje, tą parodė Vytautai dabartinis karas. Dabartinis karas yra ne. Taip. Jo, tai kas parodo Europos svarbą, o kartu tiek JAV ekonomikai, tiek Europos ekonomikai yra gyvybiškai svarbu turėti vieną kitą ir turėti prekybinius santykius. Todėl man atrodo, kad bet kokios kalbos apie NATO laidojimą, transatlantinės partnerystės laidojimą, JAV nusisukimą nuo Europos ar kažką, tai yra gerokai per ankstyvos ir irgi turbūt skirtos sudramatizuoti situaciją labiau negu jinai yra. Kiek aš rengdamas knygą kalbėjau su žvalgybos pareigūnais, su politikais, su žmonėm, kurie dirba tiesiogiai su NATO klausimais. Tai operaciniam lygmenį viskas vyksta ir dar netgi, sakykime, geriau nei prieš kelius metus dėl to, kad tiesiog pajėgumai NATO šalių didėja ir visų pirma Vokietijos ir be abejo rytų flango valstybių. Tai, plus naujos narės Švedija, Suomija. Švedija, Suomija, vienareikšmiškai. Ir reikalas yra toks, kad nėra kažkokių tai indikacijų netgi iš šitos administracijos, kad NATO ateitų pabaiga. Kaip tik aš manau,
tokie pasišpilkavimai, galbūt jos galima vadinti viešoje erdvėje, vėlgi visiems primena, kodėl tai yra svarbu ir kokia yra reikšmė tų struktūrų, kurios yra sukurtos ir kurias mes priimame kaip duotybę. Šiuo atveju mes kaip Lietuva, mums reikia apie savo saugumą galvoti ne kaip apie Lietuvą vien tik tai, bet kaip NATO saugumą. Ir tada klausimas yra ne ar NATO mus gins, klausimas yra ar NATO ginsis. Ir irgi katastrofiniai baimės scenarijai. Ir vėlgi, mums reikia suvokti, kad mūsų Rusija bando įtikinti, kad NATO nesigins. Kad mes neturim draugų, kad visi bus už save, visi paaukos Baltijos šalis vardan didesnės taikos, taip suokia mums propaganda. Dezinformacija. Bet padarykime minties eksperimentą. Kad ir Karlo Masalos scenarijų paimame, kuris yra aprašytas knygoje If Russia Wins. Narvoje žali žmogeliukai ir užima vieną iš salų, Estijos, sakykime, Hjumą ar Saremą. Ir sako, Kremlius, mums daugiau nieko nereikia, mes čia tik saugom rusakalbius ir ten strategiškai svarbu tašką Baltijos jūroje, mes nieko daugiau nenorėsim, neikime karą, ką jūs čia rizikuosite karu. Tai aš neatskleisiu, kaip knygoje viskas pasibaigė, bet įsivaizduokim, kad viskas vyksta panašiai, kaip buvo Die Welt tame wargaming'e. Taip. Kad nepriimamas politinis sprendimas gintis ir tada de facto nustoja egzistuoti NATO. Tai dabar vienas momentas, kas tokiuose scenarijuose yra neapžvelgiama, tai kad mes turime suverenitetą ir mes patys ginamės ir nieks čia mums negali pasakyti, ką mums daryti ir ko nedaryti. Ukrainos atvejais. Visi vakarai galvojo, kad čia bus kelių dienų įtikėję Rusijos scenarijum. Dar svarbesnis momentas yra, tai jeigu eurozonos gabalas yra okupuotas Rusijos, kas atsitinka eurui? Atrodo, tai silpnėja ir iš tikrųjų tai yra didžiulė įtaka visai eurozonai. Kas atsitinka Europos Sąjungai? Europos Sąjunga nustoja irgi de facto egzistuoti, nes tu negali daryti business as usual, jeigu gabalas Europos Sąjungos ir eurozonos yra okupuotas. Kas nutinka tada dolerio vertei, kas nutinka rinkoms, kas nutinka visoje vakarų ekonomikai, jeigu tarptautinės institucijos, kurių yra pastatyta visa gerovė, tai yra Europos Sąjunga, NATO ir transatlantinė visa erdvė, nustoja egzistuoti. Katastrofinės pasiekmes yra ekonomikai. Tai būtų 10 ar 100 kartų sudėtingesnės pasiekmes negu tai, ką mes dabar matome Irane, čia kovo viduryje, kuomet naftos kaina pašoka 20, 30, 40% ir jau yra labai sudėtinga situacija. Vytautai, kad nepamiršti šitos krypties, vis tiek matyt stebit visą tą situaciją, kiek Rusija išnaudoja dabartinį vidurio rytų karą savo būtent naratyvams. Ką jinai naudoja šitoj situacijoje dabar, bandydama vienus ar kitus, sakykime, vieną ir kitą baimę sėti pas mus, kažkur kitose regionuose. Sugrįžti į pasaulio energetikos rinką. Paprasčiausiai. Tai yra... Bando įsitvirtinti, sakydami, kad be mūsų neįmanoma. Absoliučiai. Tai aš manau, kad tai, užbaigiant tą scenarijų, tai minties eksperimentas neatlaiko realybės testo. Tai pasiekmes būtų tokios skausmingos visai vakarų ekonomikai, kad Ispanijai, Belgijai, bet kuriai šaliai, kuri nesiriboja su Rusija, kad niekas neleistų tokiam scenarijui atsitikti. Ir mes turėtume visų pirma užkirtimą kažkam tai tokiam ir diplomatinėmis, jeigu reikia, ir karinėmis priemonėmis ir labai greitai. Ir dėl to aš miegu ramiai, nes tiesiog nesame mes vieni, mes esame didesnio, mūsų ekonomika yra ES ekonomika, viskas, taškas. Dabar, Rusija ir Irano konfliktas. Tai dabar irgi reikia suprasti, kas yra skausmingiausia Rusijai. Tai Rusija pasistatė savo kariuomenę, kurią degina ir sudegino Ukrainoje, už vakarų pinigus, kurie atėjo už dujas ir naftą.
iš esmės šitie dalykai. Šitie pinigų srautai labai sumažėjo prasidėjus pilno masto invazijai ir dabar yra priimtas Europos Sąjungoje net nebe sankcijų lygmenyje sprendimas, bet priekybos politikos srityje sprendimas pilnai atsisakyti Rusijos naftos ir dujų nuo 27 metų pradžios, 26 pabaigos, čia labai artimų metų. Jau šiuo metu, man atrodo, nebegalima naujų kontraktų sudarinėti, tik besibaigiantis. Didžiulė pergalė Danijos pirmininkavimo metu, kurią pradėjo Lenkai. Ir tai iš esmės užkerta kelią Rusijos karinės mašinos ar valstybės aparato finansavimo europietiškomis lėšomis, netgi jeigu bus panaikintos sankcijos, ta prekybos politika liks. Tam buvo besipriešinančių, tačiau tai yra ES politika. Milžiniškas kliuvinys Kremliui, nes netgi ir pasibaigus karui, šis banas vadinamasis liks. Jo, nes čia yra žymiai pelningesnė rinka negu Azija. Nes Azijoje ir Azija pralaidumas yra, ten yra keli dujotikiai, bet nauji statomi, bet jie būtų ten nuostolingi ir tada šešėlinis laivynas lieka, o šešėlinį laivyną labai sėkmingai medžioja šiuo metu tiek amerikiečiai, tiek europiečiai pradeda po truputį medžioti ir siunčia tai kaip signalą Kremliui, kaip signalą. Tai kur atsivėrė Rusijai galimybė pasinaudoti vakarų visuomenių paniką dėl kylančių, ar ne paniką, gal susirūpinimų dėl kylančių kuro kainų, kurios vėliau kaskaduosis į viso energijos, maisto kainų, absoliučiai visko kilimą. Ir sakyti, mes turime sprendimą, kaip jum nemokėti daugiau, panaikinkit mum draudimus. Ir aš manau, kad tai yra pagrindinė žinia, kuri eina dabar iš Kremliaus ir eis tol, kol tęsis šitas karas ir, sakykime, suirutė energetikos rinkose. Ir matyti vieną iš priežasčių, kodėl rusai dalinasi su Iranu. Žvalgybinė informacija leidžia žinoti, kur yra Amerikos, sakykime, karšti taškai tam regione. Tai yra viena iš taktikų. Tiesiog palaikyti Iraną tam, kad jis kuo daugiau užkurtų to laužo, ant kurio rankas galėtų šildytis būtent Rusija. Visiškai teisingai. Ir aš manau, kad jie naudosi šitą situaciją ir jeigu ypač užsitęsus konfliktui tos ekonominės pasiekmes vakarų pasauliui ir visam pasauliui bus pakankamai didelės, tai tie balsai raginantis vėl pirkti rusiškas dujas ir naftą tik tai stiprės. Bet vėlgi, čia ir Kinijai nėra palanku, tai turbūt anksčiau ar vėliau, anksčiau šitą situaciją kažkaip tai spręs. Niekam nėra paranki šitą situaciją. Bet vėlgi, dabar mano galva, kad didžiausia problema, kuri šiuo metu turi būti mūsų galvoje Lietuvoje, yra ne tai, ar Rusija mus puls ar nepuls. Aš vėlgi manau, kad mes viską darome, įskaitant gynybos finansavimą, didinimą, įskaitant ir kaip ruošiasi mūsų kariuomenė, kaip ruošiasi mūsų visos institucijos, dar norėtųsi, kad ir visuomenė labiau ruoštųsi, nuo to visi tapsime ramesni. Aš turėjau jo klausimą, ką daryti, kad būtume ramesni ir mažiau baimės turėtume. Taip, yra receptų, bet pagrindinė mūsų problema yra ne staigiai įsiveršiančios rusų kolonos, ko tikimybė vėlgi anot ir NATO, ir mūsų kariuomenės visų yra labai maža kol kas. Gal ilgesniai perspektyvoje šitas didės anot naujos VSD ataskaitos, bet dabar didžiausia mano galva problema mums būtų, jeigu pasiekus anksčiau ar vėliau kažkokią taiką Ukrainoje, mūsų sąjungos, pirmiausia Europos Sąjunga, persvarstytų santykį ekonominį su Rusija. Ir būtų nuspręsta grįžti prie business as usual arba dalinai business as usual.
Ir mes, taip trumpai durtai, leistume vėl rusiškom dujom ir naftai keliauti į Europą ir mes vėl savo pinigais užaugintume Rusijos kariuomenę, kurią jie vėl panaudotų puldami Ukrainą ar Moldovą ar kažką, tai mes turėtume vėl tą pačią situaciją. Ir taip bus, mes būsime bandomi įtikinti, kad reikės taip daryti, kad vienintelis kelias Europai išlikti konkurencingai, nes mes žinom, kad konkurencingumas yra problema, apie kurią kalba ES valstybių vadovai, ES pareigūnai ir Mario Draghi ir Enrico Letta jau daugybę metų. Ir kad stebuklinga piliulė, kuri išspręsta, yra pigi energija iš Rusijos ir štai deginkit vėl tas rusiškas dujas, Vokietijos pramonė vėl galės būti konkurencinga, nereikės išsikelti fabrikams į Kiniją, viskas čia bus labai faina, gražu, vėl mes draugausim ten ir skraidys lėktuvai iš Maskvos į Berliną ir taip toliau ir taip toliau. Ir apie tai kalbės Kremlius, apie tai kalbės kokie nors analitikai, apie tai bus kalbama botai, troliai socialiniuose tinkluose, kažkokie tai ar kraštutinės kairės ar dešinės politikai visose, sakykime, Europos šalise. Ir galų gale, ką mes turėsime, tai didžiulis spaudimas sprendimų priėmėjams priimti vėl rusišką energiją. Ir dabar mes galime tam pasiruošti. Mes, kaip Europos Sąjunga, kaip rytų flango valstybės, kurios čia šitoje vietoje mokės, kurių statymai yra patys didžiausi, mes dabar, kol Rusija yra dar daugiausiai dėmesio skiria kitiems klausimams, mes galime paruošti dirvą, kad tai neatsitiktų savo PR, lobizmo ir įtakos kampanijomis, kurios be abejo nėra juodosios ar kažkokios neetiškos, o tiesiog normalus savo interesų atstovavimas. Ką iš tikrųjų reikėtų daryti čia, Lietuvoje, būtent, kad visuomenė, sakykime, kad tas procentas žmonių, kurie jaustųsi ramiau, kurie objektyviau vertintų situaciją, sakykime, būtų didesnis. Kas yra tie, sakykime, atsparumo esminiai ingredientai, kad tos baimės, tokios nepamatuotos baimės, nebūtų tiek daug, kiek dabar jos yra. Tai baimės pas mus yra, šiaip 2 iš 3 Lietuvos gyventojų mano, kad karas kils per kelis artimiausius metus. Tai kas mažina baimę mano galva yra daugybė dalykų, aš juos aprašau knygos 5 skyriuje, bet kelis paminėsiu. Vienas, tai pirmiausia, ir nežinau, lietuviško termino atitikties, aš pasakysiu angliškai, tai yra sense of agency. Jausmas, kad tu pats kontroliuoji situaciją, ar ne? Tai už savo saugumą, už mūsų saugumą nėra atsakingas kažkas kitas, tik tai mes patys, o mes patys esam visas NATO ir visa Lietuva, ar ne? Ir užuot mūsų užsienio reikalų ministerijos ir diplomatijos nuo pat nepriklausomybės atkūrimo vienas iš pagrindinių failų, kuris buvo nešamas į visas tarptautinės organizacijas, tarptautinius formatus, buvo, kad Rusija yra grėsmė, žiūrėkit ir nepraleiskit jos. Ir tai buvo labai įžvalgu ir po turbūt Krymo, po pilno masto invazijos buvo labai daug balsų, sakė, kad štai Baltijos šalis buvo teisios, bet aš manau, kad mes dar iš inercijos vis tą patį kartojam, bet jau galiojimo laikas baigėsi šitos pozicijos. Jinai skamba taip: Rusija yra grėsmė, ateikit, apginkit mus. Tai dabar aš manau, kad mums reikia pasakyti tą patį tik kitaip. Reikia sakyti, kad Rusija yra grėsmė mums visiems. Mes saugome eurozoną ir visą vakarų ekonomiką. Mes apginsim, mes savo darbą padarysim. Pasitikėkit mumis. Mums tik tai reikia truputį pagalbos iš jūsų. Truputį lėšų, truputį jūsų karių ir jūsų pajėgumų, kurių mes kol kas neturime. Reikia mums spinduliuoti pasitikėjimą, kurį mes šiaip turim. Lietuva nėra skurdi valstybė, mes esame turtinga valstybė, mūsų bendrasis vidaus produktas artėja prie 100 milijardų, palyginimui Ukrainos yra 200 milijardų. Tai mes tikrai nesame žmonės, kurie negali apsimokėti savo sąskaitų ar užsiauginti savo jėgomis kažkokių pajėgumų. Bet be abejo, kadangi giname visą eurozoną
Tai čia yra visos eurozonos, įskaitant ir belgus, ir ispanų reikalus. Ir mums reikia tai labai korektiškai ir draugiškai pasakyti visiems. Visam rytų flangui, aš turiu omeny. Ir kai mūsų visuomenė girdės žinutę iš mūsų politikų, kad taip Rusijos grėsmė yra reali, bet kiekvieną dieną dirbdami ir vystydami savo gynybinius pajėgumus, mokėdami mokesčius ir puoselėdami šitą valstybę, tarnaudami Šaulių sąjungoje, stodami į komendatūrą, mokydamėsi atpažinti dezinformaciją ir galų gale gyvendami ramiai ir kurdami šito šalies gerovę, mes atitoliname kiekvieną dieną bet kokią galimą karo riziką. Taip pat tai atitolina tai, kad mes turime draugų ir tie draugai yra girdimi kovo 11 praskrendantis virš mūsų galvų ir mes turime dieną naktį mūsų saugančius vyrus ir moteris, tiek kariuomeniai, tiek savanorius, tiek ir Šaulių sąjunga. Ir tai yra ramybė ir kartu paskatinimas veikti, ramiai, daryti kažką tai ir taip. Ir kitas dalykas, trečias, aš manau, kad mums reikia suvokti mastą dezinformacijos problemos, kaip jinai veikia mūsų savijautą, mūsų investicinį klimatą, mūsų Rusijos vertinimą. Labai svarbus momentas, kaip mes vertiname vieni kitus, nes Rusija siekia mūsų sukiršinti ir aš knygoje pateikiu daugybę pavyzdžių, kaip tai daroma Lietuvoje arba pavyzdžiui JAV, kur Black Lives Matter protesto metu buvo troliai dirbo abiejose konflikto pusėse ir kiršino vieni kitus, taip. Nes tikslas yra konfliktas ir susilpnėjusi visuomenė, ne kažkokios tai pusės pergalė. Ir atpažinti tai mokyklose, darbovietėse, informacinio atsparumo mokymai kaip vidinės komunikacijos dalis, galbūt galima mažesnį vasaros ar kalėdų balių padaryti, bet pasikviesti šaulius ar komunikatorius ar kitus dezinformacijos specialistus NVO, kad jie papasakotų, kaip veikia ir kaip Rusija siekia mus įbauginti ir kaip mums reikia būti atsparesniems. Ir kartu mes niekada nelaimėsime prieš Rusiją vien tik tai gindamėsi. Aš minėjau apie kontrpuolimą vakaruose, mes turime daryti savo kampanijas, savo žinomumo didinimo. Mes galime pasitelkti tokius dalykus kaip kultūra, kodėl mums su Latviais ir Estais nesusimetus ir nepadarius filmo apie Baltijos kelią, kurį režisuoja Stevenas Spielbergas ar Christopheris Nolanas, kuriame vaidina Tomas Hanksas ar kažkas tai kitas iš A-listerių aktorių. Kodėl Čiurlionį negali remiksuoti koks nors čartų topose esantis atlikėjas ar atlikėja. Nes visą tai galim padaryti. Čia ir resursų klausimas, ir pinigų. Ir prioritetų. Ir prioritetų. Vienareikšmiškai. Pinigų mes turim. Irgi mums reikia Lietuvoje nustoti galvoti, kad mes neturim pinigų. Reikia fantazijos. Mes turime pinigų. Reikia fantazijos. Bet mes turime ir fantazijos, bet kartais mes iš inercijos darome tuos pačius dalykus, kartais reikia tiesiog sustoti ir pagalvoti, o ką galim padaryti geriau, kokių tikslų mes iš tikrųjų siekiam. Nes labai dažnai mūsų apsiriboja komunikacija vakaruose konferencijomis toms galvoms, kurios ir taip galvoja, taip kaip mes. Taip. Galėtume matyti, Vytautai, labai ilgai šnekėti dar šitą temą, bet paskutinį klausimą noriu paklausti, kai išleidai knygą ir pradėjai apie ją šnekėti, kiek sulaukiai trolių dėmesio? Sulaukiau. Gana nemažai draugus pradėjo labai daug keistų anketų prašytis. Vietnamiečiai? Ne vietnamiečiai, bet kur iš karto matai, kad yra. Tai dirbtiniu intelektu sugeneruota fotografija, tuščias profilis ir visi kiti dalykai. Knygą vertintojai tuo metu, kai jos dar nebuvo ir rašė, kad čia yra pigi propaganda. Taipogi dalyjosi apie knygą žiniomis prorusiški profiliai ir vėlgi bandydami diskredituoti jo žinutę ar kažkokius dalykus. Bet aš manau, kad čia savaime suprantama, kad šito galima tikėtis ir aš tikiuosi, kad netikiuosi, aš tikrai manau, kad tai ir tęsis, nes tai yra tema ir aš tai priemu kaip komplimentą, reiškia, aš pataikiau ir man tai yra svarbiausia. Čia yra mūsų agentūros socialinės atsakomybės projektas. Čia yra
tema, kuri mums yra svarbi, kurią mes per savo veiklą su nacionalinio saugumo temomis, su projektu 4 procentų gynybai, mes gerai išmanome, mes turime draugų, kurie išmano šią temą ir daugelį jų kalbinau šioje knygoje. Mes manome, kad tai yra mūsų geras darbas Lietuvai. Ir tai, kad nuo to skauda Rusijai, reiškia, kad mes darome kažką tai labai gerai. Ir aš tikrai net nebejoju, kad visą tai tęsis, bet aš parašiau knygą apie tai, kaip reikia nebijoti, tai aš visiškai nebejaučiu šito. O pats, nes vis tiek, dalykai eina į priekį, ar yra planuose atnaujinti po kiek laiko, pridėti daugiau dalykų, pavyzdžių, dar kažko? Aš stengiausi parašyti knygą taip, kad nepaisant to, kokias naujas taktikas atrastų Rusija, ar kokias technologijos atsirastų, ar viskas, kad vis tiek būtų aišku, koks yra pagrindinis tikslas, o pagrindinis tikslas yra, kad mes bijotume. Ir knygoje labiausiai man patinkanti mintis yra šiai knygai kalbinto buvusio Suomijos karinių pajėgų vado Timo Kivinen mintis, kad svarbiausia gynybos linija yra mūsų galvose. Ir jeigu mūsų galvose mes suvokiame, kad Rusija siekia mus įbauginti, kad siekia, kad mes bijotume, kad pakeistume sprendimus bijodami jos, ir mes jos nebijome, viskas jinai pralaimėjo. Visi resursai, kurie yra metami prieš mus, atsimuša į tiesos uolą ir viskas, ir Rusija nugalėta. Ačiū Vytautai pačiam už laiką. Aš mūsų žiūrovams ir klausytojams iš tikrųjų rekomenduoju nusipirkti ir paskaityti, kad būtumėt ramesni, ramiau miegotumėt. O pačiam tikrai linkiu, kad šią knygą perskaitytų kuo daugiau žmonių ir po kiek laiko galbūt iš tikrųjų bus galima pašnekėti apie antrą leidimą. Ačiū labai. Ačiū už laiką. Dėkui, iki. Dėkui.